pradėjom rungtynės darydami labai daug vadinamų mental mistakes. Jų žaidėjom, kurie niekad nemeta, kažkodėl tai norėjom, nusprendėm neduot mest, šokt ir jis tritaškų ties vidutinių. Tokius sprendimus priėmėm ir tai labai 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 pakenkė mum pirmojo rungtynių pusėj. Kitas momentas, kad pirmojo rungtynių pusėj, kaip pavyzdys, mum 23 taškus pelnė per pirmą kėlinį, iš jų 18 iš pat krepšio. Antroj pusėj grįžom į rungtynės, bet vėl mus nužudė jų polime atkovoti kamuoliai. Iš viso pasiėmė 17, bet kai kurie jų buvo tokie svarbus, kurie nulėmė praktiškai rungtynių rezultatą. Ir to fiziškumo nebuvimas po krepšių mums buvo šiandien, sakyčiau, lemiamas, bet mes be jo taip pat ir nekontroliavom tų dalykų, kuriuos tiesiog privalėjom kontroliuoti. Leidžiam dualai verštis, bet nenorim, kad jis mestų. Freemanui nenorim, kad mestų, leidžiam verštis, dėti pirmus iš pakrepšio. Tai gal mums trūksta kažkur fiziškumo. Neturim gal tos jėgos po krepšiu, bet kiti dalykai tai nesuprantami. Dar kalbant apie tą pirmą kėlinį, buvo keista, jūs pradėjote šitą mačą kaip mažiausiai klysantį lygos komandą, bet per pirmąjį kėlinį padarėte 7 klaidas, po to tas klaidų skaičius stabilizavosi, galbūt pritrūko mačio pradžioje koncentracijos? Manau, kad taip. Manau, kad taip, nes tas tų mental mistakes buvo tiek daug, matomai tai buvo tai, kad nebuvo visiškai fokuso. Kalbant apie tos atkovotus kamuolius, varžovų paminėjote 17 atkovotų kamuolių puolime, jėgos trūkumą. Kokios yra dabar situacija dėl aukštaūgio paieškų? Ieškat jūs dar jo, ar dabar Šakilo atvykimas kažkiek keičia situaciją? Ne, Šakas nėra 5 numeris. Labai paprasta. Mes jau buvom beveik sutarę su tuo dideliu, kurį dabar pasirašė Šiauliai. Radoslav Pekovič. Bet jis pasirinko Šiaulius. Dėl praeities mūsų klubo. O apskritai praėjusią savaitę iškovojot pirmąją pergalę, treniruotėsi, jautėsi tą gerą emociją po pirmosios? Taip, jautėsi. Jautėsi. Šakilas kitas debiutavo šiandien, kokį įspūdį jums palieka? Jis buvo mums naudingas. Matosi, kad jam pirmas rungtynės, bet jisai buvo naudingas, jisai turi gerų savybių. Dar truputį kondicija nėra ta jo, bet jis buvo mums šiandien naudingas tikrai. Mes per jį buvom. Jis buvo didelė, nemaža dalis to, kad mes sugrįžom ir aplinkėm Kėdainius tik 4 kelnį. Tauras Jėgėlą darė apšlimą, bet mačiau vėliau buvo ant kelių užsidėjęs ledus, vaikščio kokia jo situacija. Jis dar dabar nežaidžia su kontaktu, bet po šitų rungtynių, po laisvos rytoj, kalbėsime su doktorais, gal jau pradės sportuoti. Pirmiausia, pasinaudosiu progą, padėkosiu atvykusiam gerbėjam, labai smagu ir aišku, padėkosiu vyram. Bangavom, labai bangavom ir niekaip negalėjom perlaužti rungtynių iki to norimesnio, saugesnio atstumo, iki pat 4 kėlinio galo. Ir iš tikrųjų atrodė, kad labai daug kamuolių Prienai paėmė polime, paėmė 10, bet tie visi kamuoliai buvo tokių momentų, kur mes papirmavom 7-9 taškais, kur dar porą atakų ir gali apie kažkokį tai rungtynių lūžį kalbėti ir mes buvom vieną antrą klaidelį ir vėl grįžta keli taškai ir vienu momentu net buvo persverė jau Prienai. Bet komandinis žaidimas šiandien smagu, 22 rezultatyvus perdavimai prie 9 klaidų tik tai. 17 polime atkovotų kamuolių, smagu žaidėjus, faktas, kad Berčio turėjo mums būti ale sunkiau, bet vėlgi kiti žaidėjai supranta savo svarbą ir labai džiaugiuosi dėl Mariaus geros rungtynės, gaila vieno asisto, truko iki double-double,
galėjo duoti, aišku, Dešonui greitojo atakui įdėti, negu pats įmes du taškus, bet čia, aišku, joko formai, bet džiugu dėl jo, džiugu dėl kitų žaidėjų, pirmiausia, džiaugiamės kaip komanda, laimim kaip komanda. Treneri, esate jauna komanda, nekartą tai minėjote, bet šiandien jautėsi tokia branda, atrodė, kad visą laiką pirmavote ir tam trečiajame kelinyje trumpai varžovai įsiveržė į priekį, jokios panikos nebuvo. Jaučiate, kaip augo komanda per sezoną? Žinot, čia galiu sakyti, šiandieną sakyti, taip labai jaučiam, kitos rungtynės bus bum, dobėjai ir taip toliau, bet žiūrim į vienas rungtynės iš eilės, šiandieną taip, atrodo, susitvarkėm ir su ta įtampa, kaip minėjau, Prienai sužaidė geras rungtynės su Lietkabeliu, pasikeitus komandą, treneris įsivedė savo sistemas, turi pakankamai ilgą soliuką ir įvairiapusių žaidėjus tai buvo. Buvo to nerimo prieš rungtynės, to sveiko tokio jauduliuko ir to pykčio ir džiaugiuosi, kad laimėjom šiandien. Turdė praeisios rungtynės su Alytaus Vulfs nelabai buvo pavykusios, šiandien visai jau kitas vaizdas. Buvo kažkiek komanda sutrikusi po tos nesėkmės ketvirtfinalį prieš Vilniaus rytą? Ne, tikrai nieko mes dėl to pralaimėjimo, mes pralaimėm, mes ar laimėm ar pralaimėm, turim tą pačią taisyklą, kaip sakau, iki 24 valandos pasidžiaugti ar paliūdėti. Tai bet manau, kad tiesiog mums tos rungtynės buvo, mes daug skiriam dėmesio video peržiūrom, pokalbėm su komanda, nes tam tikri momentai liūdino, ne pati žaidimo, kai kurie elementai turiu omeny, kad ten kažkokia tai ar atitvėrimas, ar dar kažkas. Buvo toks kratinys tokių dalykų, bet kaip smagu, kad komandai kažkiek išsišnekėjom ir tikrai vaizdas natūraliai šiandieną kovingumo prasme visai kitoks. Aš nesakau, kad su Vilkais nekovojom, bet tikrai šiandien buvo ta komanda, kur smagu vadovauti. Paminėjote varžovų puolime, atkovotus kamuolius, jūs patys atkovojote 17, apskritai rungtynių pradžioje tiesiog dominavo Dešonas Frymanas. Kokį vaizdą jis jums palieka su kiekviena diena, jaučiasi, kad vis solidžiau atrodo komandoje? Taip, solidžiau ir, ką minėjau po rungtynių su Vilkais, kad labai daug klaidų darė. Taktikinių, iš susitarimų pusės, tai šiandien iš tos pusės idealios rungtynės, ne, aišku, niekada nebus pilnai gerai, galėjo ir dar geriau padaryti, kaip sakau, bet tikrai buvo labai didžiulis žingsnis į priekį, komandos draugai rado tada, kai reikia, po krepšių, tai kažkiek žinom, kad vis tiek mes turim galimybę prieš Prienus išnaudoti tiek Lavrinovičių, tiek jį, tiek tą patį Rodrygesą, tai neblogai išnaudojom šiandien. Žagaro šiandien nebuvo, jau čia kirkšnės klausimus, kada galvoti jau išleisti? Nežinau, žinot, čia šviežia ta trauma prieš dvi dienas per treniruotę, tokia ta trauma. Nu, šiandien galėtų, negalėtų padėti, bet faktas, kad tai yra rizika. Bet žinot, čia ir prieš KMT, kur buvo prieš ryto rungtynės, jisai sirguliavo, žaidė sirgdamas, tai irgi nežaidė savo geriausio krepšinio. Ir žinot, kaip daug kas sako, Žagaras yra mūsų pagrindinis žmogus ir be Žagaro nėra ką žiūrėti ir taip toliau. Tai aš manau, kad šiandien tie kiti vyrai priėmė tą asmeniškai ir parodė, kad ne tik aplink Arturą yra pastatyta komanda ir kiti žmonės yra naudingi. Ir mes viens be kito pergalių nepasiektume.